Treneri 0-5, namuose su Hegelmanu, tikriausiai toks šaltas dušas, kurio nesitikėjo net ir baisiausiam sapne. Nu ne, tikrai nesitikėjom tokio kozmaro, bet jo atsitiko, čia ne pasaulio pabaiga. Būna tokios rungtynės per sezoną. Iš tikrųjų mes nepripratę to turėti namuose tiek daug, bet atsirado, turim gyventi su jo ir turim atsikelti rytoj ir dirbti, kad pakeisti situaciją. Hegelmann strategas Andrius Kerla sakė, kad irgi nesitikėjo važiuodami čia, kad bus toks žaidimas, toks rezultatas. Tas pirmas įvartis, trečią minutę, baudos smūgis, 0-1, atrodo, kad komanda nebežino, ką daryti. Ar tai buvo lūžinis momentas? Aš sutinku, kad labai jaučiam kiekvieną įvartį, kurio buvo. Ir jos atėjo visai su tokias tarpas, tai pajauti pirmą įvartį. Dar nepilnai pradėjo į pajus rungtynų vėl gavai antrą įvartį. Tada kažkur, man atrodo, 10 minutės ar 8 minutės praėjo ir tada mes pradėjom šiek tiek žaidimų jau pajaust ir tada gaunom trečią įvartį. Kažkaip visai kertinius momentus tos įvartys krito į mūsų vartus ir nulūžė psichologiškai visiškai mūsų komandą ir buvo sunku kažką pakeisti. Aš pastebėjau, kad Andrius Kerla išleido į startinį sudėtį savo žaidėjus, kurie žaidė Lietuvos rinktinėje. Tai ir Vilius Armalas, ir Klaudijus Upstas buvo. O jūs pataupėte Karolį Laukžemį ir Karolį Žebrauską. Ar nesigailit? Galbūt vertėjo ir juos nuo pirmo minučių leisti. Galbūt kitas rezultatas? Nu, aš kaip treneris nestengiu galvoti apie kas buvo, jeigu būtų, todėl jeigu ne, tu šitą darbą geriau nedirbk. Mes visą laiką padarom geriausią sprendimą pagal situaciją, kur turėjom. Žaidėjas, kur treniravos tos dvi savaitės. Aišku, dabar lengvu kalbėti, bet nemanau, kad čia problema nuo Laukžemį, nuo Žebrausų, kad nebuvo aikštė. Todėl ir antrą kelią mes gavom 2 įvartys ir neįmušėm, tai pokyčių tokio radikalų ir nebuvo antrą kelią. Tai sakyčiau, kad čia buvo labai blogų rezultatą mūsų komandą. Aš turiu priimti atsakomybę už to blogų žaidimų, kur mes turėjom. Ir kaip jūs sakot, nei treneris Andrius galvoja, kad tai bus lengva, nei mes tikėjom to ir aš manau, ne vieną fanų to tikėjos. Sunku dar suprasti ir patiem, todėl labai gerai įsivažiavom prieš metų su to noru ir rodom kitokią norų ir Hegelmann čia nesugebėjo net laimėti rungtynų, o šitą metų dar nepilnai to sugebėjom daryti visada. Ir rungtynus, buvo praeitas 3 rungtynus, jau atrodo viskas pasikeitė ir šiandien vėl kažkur ne to charakterį, kur mes norim turėti, bet čia aš turiu to daryti ir to pakeisti. Ir kaip mes kaip komanda turim eiti priek ir pabandyti laimėti sakant rungtynių. Po rungtynių turėjo tokį susitikimą su fanais tikriausiai, tam apsikabinę pastovėjote. Ar šnekėjote apie kažką, ar buvo kažkokių padrasinimų ar priekaištų? Ne, jokių žodžių, tik buvo kaip tik motyvacija, kad bus geresnė, sakant, į varžybų, aš to ir girdėjau iš fanų, buvo kas tylėjo, aišku, visiems lūdna, tai aš jau čia praktiškai 11 metų, jos žino manęs jau iš senų laikų, tai aš nabijoju, kad jos žino, kad aš darau geriausią savo galimybą, kad mūsų banga būtų ko geriausia ir žais geriau. Iki dabar sugebėjau daryti kiekvieną metų, šitą metų šiek tiek sunkau įsivažiuojam, galima taip sakyti, ne, bet aš noriu tikėti, kad ateitys bus šviesesnis negu šita. Balandis bus vis tiek pragariškas išbandymas visiems. Jūs pradėjot tą 7 rungtynių seriją skaudžių pralaimėjimų. Trečiadienį Vilnius Riteriai. Kokią mes bangą pamatysime? Iš tikrųjų, tikėsiu, kad su didelį noru. Ir tikės, kad rezultatas jau bus. Bet pirmas dalykas, tai reikia žiūrėti Riteriai, kaip žiūrėti dabar pakeitę trenerių. Tai mes iš tikrųjų nežinom nieko dabar apie juos. Kad turėtum informaciją, tai laukom jos varžybų su džiugus, jeigu nesuklydu. Ir tada analizuosim jos ir bus lengviau žinot, kokią bangą matysim.